Uždaroji akcinė bendrovė Pamario restauratorius Klaipėdos universitetui perduoda dar vieną atgimusi pastatą. Baigti vieno iš gražiausių Klaipėdos universiteto istorinio miestelio pastatų – studentų aulos restauravimo darbai. Aulos restauravimas prasidėjo 2004 birželį. Restauratorių teigimu, tuomet statinio būklė buvo tiesiog apgailėtina. Pastatas statytas prieš 100 metų, dar daugiau. Savo laiku buvo kareivinės, ir rusų laikais tas pats buvo, kaip perduotas universitetui, tai buvo prašiausiai, kaip, nežinau, naudojo kaip lygtai studentų teatrą ir buvo pačia, tai buvo sandėliai, tai buvo praktiškai nenaudojamas patalpas, palėpė visiškai nenaudojama. Nu čia buvo grybas įsimetęs į patalpas, drėgna buvo, pamatai, pasėdė, grindis, nu, netinkamos eksploatacijai, nu, o dabar tai yra, nu kaip, jis prikeltas naujam gyvenimui. Bene sudėtingiausia ir didžiausia operacija vyko 2005 balandį, kuomet ant stogo buvo užkeltas pagal istorinę medžiagą atkurtas bokštas. Bokštelėje restauratoriai ir universiteto vadovai paslėpė kapsulę su žiniomis ateinančioms kartoms. Tuometinius laikraščius, šiek tiek pinigų. Klaipėdos universiteto rektorius profesorius Vladas Žulkus sakė, jog didžiojoje restauruoto pastato auditorijoje bus rengiamos iškilmingos Klaipėdos universiteto ceremonijos. Kitose patalpose įsikurs Baltijos regiono istorijos archeologijos institutas, studentų kavinė, archyvas ir kai kurie kanceliarijos padaliniai. Klaipėdos universiteto studentų aulos restauravimo darbai kainavo 7,5 milijono litų.